Diskutuoti, ar gyventi Sovietų Sąjungoje buvo gera ar bloga, galima iki pažaliavimo. Didesnė vyresnio amžiaus žmonių grupė į šį laikotarpį žiūri su nostalgija. Jų geležiniai argumentai tie, kad žmonės buvo geresni, daugiau bendravo, gaudavo nemokamus butus, kuriuos bet kada galėjo sėkmingai ir atimti. Buvo darbas ir nesvarbu, kad kai kurie darbai buvo beprasmi ir panašiai. Tačiau pamiršna apie deficitą, kai tarkim eilėse reikėdavo prastovėti pusdienį ir dar nebūdavai garantuotas, kad atėjus tavo eilį, tau liks laukiamos prekės. Išgertuvės darbe ar po jo įvairiomis progomis buvo savaime suprantamas dalykas, kaip ir vairavimus išgėrus. Ir nesvarbu, kad gyveno po geležinę uždangą ir į užsienį galėjo išvykti ne kiekvienas. Tuo labiau gauti importinių prekių. Daugelis didžiavosi savo gamybos prekėmis, tokiomis kaip automobiliai, buitinė technika ir panašiai. Tačiau retas susimastė, kad visi šie dalykai nuplagijuoti nuo kitų šalių, tad šis video apie tai. Automobilių pramonė. 1945 metais Sovietų Sąjungoje buvo pagamintas pirmasis vykdomosios klasės automobilis. Kalbame apie ZIS-110 modelį, kurio kūrimas prasidėjo karo metais. Sovietų dizaineriai automobilį išvaizdą nukopijavo iš amerikietiško Packard 180 su 1942 metų Touring Sedan Cable. Tokį sprendimą lėmė tai, kas Stalinui šis modelis patiko. 1956 Sovietų Sąjungoje debiutavo GAZ-21 Volga, pakeitęs GAZ-M-20 Pobeda. Nors šis modelis buvo sukurtas nuo nulio, sovietų specialistai akivaizdžiai išvelgė daugybę užsienio automobilių – Ford Mainline, Chevrolet 210, Opel Capitan ir Plymouth Savoy. GAZ-21 perėmė kažką iš kiekvieno išvardintų modelių, o pirmųjų gamybos metų automobiliai buvo labiau panašus į Ford Mainline. Išleistas 1959 metais ZIL-111 vykdomasis sedanas buvo sukurtas kaip partijos pareigūnų automobilis, o sovietų specialistai aiškiai sugalvojo modelį išlaidą. Įspūdį apie 60-mečio amerikietiškus automobilius. Labiausiai sovietinis keturduris buvo panašus į Packard Caribbean. Tais pačiais 1959 metais Gorkio automobilių gamykla pradėjo gaminti nedidelio masto limuziną GAZ-13, liaudėje vaidinama Čaika, kuris daugelio atžvilgių buvo panašus į anksčiau minėtą ZIL-111. Šis panašumas nėra atsitiktinis, bet atsirado dėl to, kad abu sovietiniai automobiliai buvo sukurti žvelgiant į tų metų amerikietiškus, būtent Cadillac ir Packard. Labiausiai Sigul perėmė iš 1956 metų modelių Packard Caribbean ir Packard Patricia. Pasibaigus karui iš Vokietijos buvo išvežta dalis Opel gamyklos įrangos. Kartu paimta ir dalis išlikusių Kadett K38 modelio dokumentų. Tuo pat metu trūkstamus brėžinius vokiečiai pagal specialų sovietų karinės administracijos užsakymą netrukus atkūrė. O 1946 metais Maskvos automobilių gamykla pristatė Moskvič 400, kuris tiek techniškai, tiek išoriškai iš esmės pakartojo Opel prekės ženklo modelį. Vėlesniais metais visi Maskvos automobilių gamyklos gaminami automobiliai kažkaip nukopijavo Opel. 1956 metais pasirodė modernizuotas Moskvič 402, kurio dizainą sovietai ekspertai šnipinėjo iš Kadett K38 įpėdinio 1953 metų Opel Olympia Rekord modelio. Legendinis ZAZ-965 pradėtas kurti 6 dešimtmečio pabaigoje. Modelio dizainą atliko kartu su JAV, o iš pradžių automobilis turėjo vadintis Moskvič 560. Sėkmingai išlaikę testus, jie planavo kuprotą pastatyti ant Maskvos automobilių gamyklos konvejerio. Tik jos gamybos įrenginiai tuo metu buvo perkrauti, dėl ko automobilio surinkimas buvo perkeltas į Zaporožės komunaro gamyklą. Pagal dizainą ir daugybę konstruktyvių sprendimų zaporožiečiai pasirodė įtartinai panašų į itališkus Fiat 500 ir 600 modelius, gaminamus nuo 6 dešimtmečio vidurio. Sedaną VAZ 2101 galime drąsiai vadinti pagrindiniu sovietiniu lengvuoju automobiliu. Vienu metu šis modelis buvo parduodamas didžiuliu tiražu, tačiau šį automobilį sunku pavadinti originaliu. Faktas yra tas, kad keturių durų dizainas buvo beveik visiškai nukopijuotas iš Fiat 124, kuris 1967 metais buvo pripažintas metų automobiliu. Tačiau iš esmės neteisinga vadinti tai plagiatu, nes Sovietų Sąjungos užsienio prekyba oficialiai susitarė su Italijos koncernu. 50-ųjų antroje pusėje Sovietų Sąjungos gyventojams prireikė pigaus masinio nedidelio transporto. Ir vėl buvo nuspręsta kopijuoti vienintelius sovietiniais mikroautobusus ZAZ-966. Uralas – sovietinis sunkus motociklas, kuris buvo pilnai
Vokiško BMW R71 kopija. Sovietų sąjungos laikmečių daugelis gerėjusi ir stengiasi įsigyti įvairios būtinės technikos ar įrankių, tačiau ir čia buvo pilna plagiatų. Lygintuvas UTP-1000 yra amerikietiškas analogas Marie Proctor Steam A-Stat. Elektriniai grąžtai Elbina Benderi, gamykla elektros įranga ir grąžtas Vol Safety Meister. Poniškas kalbėjimo mašina Vietka Automat 1974 metais Kirovo gamykla Electrobit Pribor iš Italijos įmonės Merloni Progetti nupirko licenciją automatinių skalbimo mašinų gamybai. Skalbimo mašina Riga 55 buvo panaudotas prototipas pasiskolintas po švedų būtinės technikos parodos, surinktos Maskvoje 1955 metais. Pirmasis sovietinis šaldytuvas ZIS Maskva 1951 metų prototipas, amerikietiškas prieškario gamybos General Electric. Amerikietiškas dulkių siurblys ir jo sovietinis brolis dvynys Uralets arba Mosk. Klasikinė sovietinė mėsmalė, kai dizainas išgyveno ilgą amžių. Rankinis mikseris didelė pagalba namų šeimininkėms. Siuvimo mašina pagaminta 1950-ais, Sovietų sąjungoje atsiradusi 1955-ais. Barzdaskutė 1960-ais ir 1984-ais nedaug kas ir pasikeitė. Barzdaskutė 1962 ir 1975 nedaug kas pasikeitė. Kitas kultinis vyro prietaisas yra legendinis elektrinis skustuvas Agidel M. 1967 metų iš UFOS instrumentų gamybos, gamyklos iš užsienio prototipas SS8010 iš Philips, Niderlandų 1965 metų. Sovietų sąjunga nesivargino ir su fotoaparatais. Beveik visos jos yra nelicenzijuojamas vakariečiško fotoaparato kopijos. Zorki 10 ir jo prototipas Lysok Auto 35, Fed Micron ir Konica AI. Konica C35 AF nukopijuota į Beloma pavadinimo Alicon Autofocus. Vaikiški žaistai, populiarus elektroninis žaidimas Electronic M02, kitaip nepalauk, gaminamas nuo 1984 metų, pasirodo esas neoficialus japoniško Nintendo EG26R klonas iš 1981 metų Nintendo Game & Watch serijos. Electronica 24.1 Mickey Mouse, Nintendo MK25 Mickey Mouse klonas. 1985 metais Solnieko-Ngorsko elektromechaninė gamykla išleido žaislą Electronica M11 Lunakhod. Tai elektroninio žaislo Big Truck klonas, programuojamas automobilis, kurį sukūrė iš 1979 metais išleisto amerikiečių kompanijai Milton Brandley. Nukopijuota rimtesnė įranga. Sovietinis namų kompiuteris Byte buvo britų kompanijos Sinclair gaminimo ZX Spectrum analogas, o sovietinis Agat neskoninga Apple II kopija. Mėgstamiausias konstruktorius Smanl Metal Construct No. 1 gaminamas nuo 1969 metų pasirodė esas bliški britų dizainerio Mekano kopija, pradėta gaminti dar 1908 metais. Ir tai tik keletas pavyzdžių, kurie sėkmingai buvo švelniai tariant nukopijuoti ir patikimi Sovietų Sąjungos piliečiams kaip savi pasiekimai ir gaminiai, kuriais galima didžiuotis.